Ir kažkada aš maniau, kad aš idiotas ir per greitai, per daug skubu. O pasirodo, ne, mano toks būdas. Ir problema ne pas mane. Nes ašgi padarau viską ir spėju. Sukontroliuoti įmonę, sukontroliuoti žmonės, pamatyti, aš viską spėju. Tai kodėl pas mane yra problema? O ne mane įtikinėja žmonės, kurie netokie greiti. Ir aš beveik patikėjau jiem. O aš iš tikrųjų normaliai ir gerai jaučiuosi tik tada, kada esu su savimi. O kada aš lakstau, visko pas mane daug, aš kaifuoju. O viskas kita man per lėtai. Nu kiek galima, nu greičiau. Ir va šitas pagrindinis dalykas irgi nesisakyti būti savimi. Taip, man sunku su žmonėmis susigyventi. Nes jie nespėja, jiems visur taip, reikia 5 dienų pagalvoti. Mano atžvilgiu tai viskas tempiasi, kaip turbūt pačios atžvilgiu, visur bardakas. Prantat? Bet aš nesirgu paranoja, aš dėl to nepykstu, nesusipykstu su žmonėmis, taip toliau. Taip, jiems sunkiai atlaikyti mane, taip, jie sunku sutart galbūt, bet kodėl aš tą pasakoju? To, kad būkit savimi, tik aišku, tais adekvačiais, normaliais žmonėmis. Ne tai, kad žinot, aš esu nevykėlis, žinai, sėdžiu, verkiu, o čia aš savimi, čia ne jūs. Čia jūs save neteisingai pozicionuojate šiam realiam pasaulyje. Tiesiog jūs įsivaizduojate, kad turėtų būti kitaip, jūs galvojate, aš nevykėlis. Kaip ir būna atvirkščiai, moteris, kaip aš sakau, princesės sindromas, žinot. O aš, žinai, daug verta, nu, 3-6 metų. Vis dar to nesutikau, šito nėra, niekas manęs nevertas, nu. Na, nu, būna tokių dalykų. Todėl apeliuoju būti, nežinau, adekvačiais jūs. Man čia svarbiausia. Ir lyginkit save su savimi, o ne su kitais. Tai geriausias instrumentas.